Šiandien ryte turėjome paradą į Palangos miestą, po to grįžome į trasą, kur prasidėjo pagrindinės treniruotės. Sekėsi visai neblogai, pamatėm, kur yra klaidos per treniruotę, tai dabar jas ištaisysim ir rytoj bandysim per treniruotės dasivesti viską iki galo. Viskas optimistiškai. Iš tikrųjų, šiandien turėjome dvi treniruočių sesijas po 40 minučių ir jas išnaudojame maksimaliai. Pirmoje sesijoje važiavo du vairuotojai ir antroje sesijoje taip pat važiavo du vairuotojai. Antros sesijos dalyje šiek tiek turėjome lietaus, pabandėme lietaus padangas ir su nekantrumu laukiame rydienos.